Stebuklingas paukštis – rusų liaudies pasakos motyvais. Kaip pasakoja, didulė Makarai, o kadagi aš būsiu meistras? Kada išmoksiu tokius stebuklus gaminti? O, koks gudrus meistras. Tu mėgsti dirbti, bet tai tik pusė darbo. Kai tave darbas pamėgs, o tada ir būsi meistras. Nieko, vaikiu, gal nedaug tau liko palaukti. Dar neseniai Stalius Nikitka tavo vietoje sėdėjo, o dabar štai koks meistras pasidarė. Tai čia Nikita, jo namas kaip meduolis. O, Nikita, būčiau aš kaip erelis. Nuskryščiau į Oziorską, pažiūrėčiau, kas ten per gražuolė Natalija auksarankė. Ech, neskirta žmogui paukščiu tapti. Žmogus viską gali. Žmogus viskam caras. Caras po žemę vaikšto. Atsiras nagingas žmogus ir erelį danguje pralenks. Kad aš toks nagingas tapčiau? Nepavydėk tu savo darbo meistras. Tavo dainas visas priemiestis dainuoja. Padainuok apie Nataliją. Наталья клад, Наталья свет, в Озерске кружевницы лучше нет. Дала за рог душа девица, что мил ей будет только тот, да только тот, кто с нею в мастерстве сравнится, ее в уме не превзойдет. Вот ты поди его найди, да где ж сыскать, достать ей добрым молодца подстать, но все равно придет пора, сыграют свадьбу чудо-мастера. Tyliau, dainuoji čia. Bajorui miegoti neleidi. O aš nenoriu miegoti. Noriu klausytis, dainuok. O aš liepiu, tylėk. Dainuok. Na? Mama! Ko tau, gražuolė? Aš noriu vesti Nataliją iš Oziorsko. Ką tu, tau ankstytų, mažas dar. Tik 3 metai, kai 20 suėjo. Oi! Nu, kankinsi tu mane, vargšė nelaiminga. Ar girdėjai? Natalija ištekės tik už to, kas nurungs ją meistriškumu, kas keistenybė ją nustebins. Gauk tą keistenybę, kur nori. Gauk. Ei, sargyba! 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 Veskit čionai meistrus, pačius geriausius. Greičiau. Bajoriai reikalingi patys geriausi meistrai. Įsakau jums iki pavasario padaryti po keistenybę. Mūsų nuotakai. Ženytis.
Mes sumanėme vesti. Kas įtiks, tam bajoriškas ačiū. Jo keistenybę ir pasirinksime. O kas neįtiks, tam kalėjimas. Tai reikalai. Iki pavasario. O kam turėsim įtikti? Kas ta nuotaka? Oziorsko merga. Nejaugi pavasaris. Tai reikalai. Pusę metų praėjo, o mano pusė darbo nepadaryta. Reikia skubėti. Ne. Per žemai. Per žemai. Reikia ilgesnio tilto. Namie viską iš naujo perdarysim. Keistenybę. Laikas baigėsi. Duok. Tai gyva antis. Žiūrėk, gražuoli. Jis gyva antį auksų padengė. Kokia gi jį gyva? Pažiūrėkite. Dinka, tinka. Duok keistenybę. Duok. Žiūrėk, dar vienas paukštis. Didelis. Netinka. Tai stebuklingas paukštis. Čia tai jau keistenybė. Tinka. Tinka. Na, Ivanuška, nepražiopsok laimės. Bajorė, nebūsi tu Natalijos vyras. Susimokė. Į kalėjimą stalių. Sukaustyti. O jei Ivanas negražins paukščio, rytoj vakarėje vykdysime Nikitkai mirties bausmę. Летает птица в небеса, смотри крылом, лети орлом, заветный стол.
чудес дороже мне, кому одет свет весна, там свет Наталья, девица краса. Гражуоля, ар tu ne Natalija būsi? Žmonės vadina Natalija. Duok man vandens atsigerti. Gerk. Oziorsko vanduo geras. Ech, Natalija, sapnavau aš tave. Prieš akis man stovėjai. Tai išeina, kad tu mano skirtasis. Ar žinai mano įžadą? Tekėsiu tik už to. Kieno rankos nagingesnės už mano? Auksinės rankos. Pažiūrėk į mano darbus. Parodyk savo. Apie tavo darbus esame daug girdėję. Girdėjote, bet ne pro šalį pažiūrėti. Tai stebuklas. Lyg šerkšnas eglę apgaubė. Ar išsigandai? Ar pasitrauksi? Galima ir išsigasti. Tiek to, tau aš nieko nesigirsiu, paklausyk mano tristygės. Nemaniau, nežinojau, kad būna tokių meistrų. Laimėjai tu, Ivanuška. Ei, gerve! Skrendi už tamsių miškų į didelius ežerus, pavyk draugą Ivaną, pasakyk jam, kad rytoj Nikitai mirties bausmei vykdys. Nikitka, Makarai, klausyk, ką darysim? Reikia Ivanui pasakyti, o kur jo ieškoti? Su mano antimi į dangų nepakilsi, o Oziorske jis. Oziorske jis, pas gražuolę Nataliją, pas Nerėją. Na, tai reikalai. Nujosiu. Savo juodberį nuvarysiu, bet tave išgelbėsiu. Tik tai kelionėje visko gali nutikti. Klausyk, tu ir pats rankų nenuleisk. Ir tau, mergelė, prieš vestuves privalu verkti.
O man linksma. Rengiuosi linksmai gyventi. Kągi tu, juodbėjai? Tu buvai vienintelė viltis. Ech tu. Kartu. Ivanai, šiandien vakare Nikitai mirties bausmė įvykdys. Atleiskite, Oziorsko žmonės, atleisk ir tu, Natalija. Nikita man kaip tėvas. Aš paskui tave. Pas Natalija. Natalijos skrysiu į Oziorską. Aš su tavimi. Воздушном море, океане, путем дорога.